Tai sveiki bičiuliai. Jau vakarėja, įsikūriau, susipjoviau malkas. Nu, buvo reikalų, kadangi nėra labai sausa, tai ir laužą sunkiau sekėsi jau užkurti. Bet manau dar porą valandėlių ir lėksiu miegoti. Atlėkiu į gamtą, tai pamatysite galutinį video trečiadienį. Jo. Pamatysite trečiadienį. Nenoriu rodyti labai daug užkulisių. Oro šiandien nusisekė, nes minusiukas, tai nėra kažkokių didelių pliurzių. Bet kiek žiūrėjau orus, ryt ir poryt lis, niks, bus pliusas. Tai taip, nelabai. O ką darysi? Dabar pradėjau vakarieniauti, nes visą dieną tokia busy užsiemęs, tai tik dabar va, prisėdau pavalgyti. Tokia pusėtina vieta, sakyčiau, įsikūriau. Na taip. Čia kažką gražiau labai jau sudėtinga rasti. Tai jau, ką sugebėjau, tą sugebėjau. Kai bus, tai bus. Patys galėsit vertinti va, trečiadienį. Bet kas liūdina, tai kad tikrai daug šiukšlių. Lemačkai. Reikės aprankioti. Nu, aplink stovyklavietę tai apsirankiau, bet šiaip tai tikrai nemažai šiukšlių. Reikės kokių šiukšlių maišą susikrauti. Nėra šilta dabar. Tai bus įdomu va naktelę. Protestuot su naujuoju miegmaišiu. Matysim, kaip čia. Bet viliuosi, kad nesušalsiu. Turėtų viskas būti ok. O rytoj poryt ypač. Jo. Šiaip gerai, kad ta prasme miegmaišis šiltas, nes malkos šlapokos, tai naktį palaikyti ugnies turbūt nelabai pavyks. Tai bus kaip bus. Ta prasme pasitikėsiu tik tais miegmaišio gale. Na ir žinoma kilimėlio. Nes išlaužo šią naktį ir kitom naktim turbūt nelabai išeis daug šilumos išpešti. Plius dar jeigu pradės lyti rytoj, tai vėl taip liudesėlis. Nu bet stengsiuos adaptuotis. Tai nedaug žodžiauju, nes reikia eit laužo pakurstyti. Tai gerams vakaro. Laukite video. O aš dabaigsiu savo vakarienę. Čiau.